Gal reikia nusipirkti teleauto bilietą? Vieną neprigijusi jau turim. Tikiuosi, ne mano šilaugio einėjas, ką? Ar čia tais kartais ne šito būsi nusižiūrėjęs? Nei vienas gyvūnėlis nenukentėjo filmuojant šitą vaizdo įrašą. Sveiki, kolegos. Tai matėt paskutinę seriją, tai matėt, kad sudužo mano kamera, sulūžo. Jeigu kompu taip laikau, tai filmuoja. A, ne, vėl viskas. Išsijungi. Arba aš jas laužiau, iš tikrųjų sunku pasakyti. Ir taip pat turbūt pamat, kad aš jums sakiau, jog daugiau DJI Pocket 2 nepirksiu niekada. DJI Pocket, ten jos didžiausias minusas yra tas, kad jis sukiojasi, va taip, reiškia, jisai sukiojasi. Nu ir tiesiog nepritaikyta, tai yra darbo reikmėms. Tai spėkit, ką nusipirkau. Tai vėl tą patį DJI Pocket 2. Ne, nu kad iš tikrųjų daugiau nėra ką pirkti, tai aišku, norėčiau aš čia filmuoti su GoPro 11, tai mes visi suprantam, čia būtų svajonė filmuoti su GoPro 11, bet GoPro 11 su visais priedais, kurių man reikia, tai jisai kainuoja apie 700 eurų, na šiuo atveju tai yra nerealu tokį nusipirkti, nes jeigu aš pirksiu GoPro, man met reikia mikrofono kitų, man reikia stovų kitų, tai nu, man reikia viso kito, tai čia 700 eurų kažkur tai išeitų, visą naują komplektą pirkti ir vien šiaip, jeigu grina GoPro perkant, tai jisai kainuoja apie 500, nusprantam, kad aš savo šiuo metu tokios kameros leisti negaliu, nu galbūt kažkada filmuosim ir su GoPro 11. Ir dabar, jeigu pažiūrėsit, tai kas jam atsitiko, tai dabar jisai visiškai laisvai sukiojasi, va, viskas. Visiškai laisvai, tai ten viduje kažkas nulūžo, nes šiaip jisai nesisukiojasi, šiaip tik truputėlį šitiek pasisuka ir šitiek tai labai, nu, jo sukiojimas tas yra ribotas, aišku, suprantam, kad čia eina laidai ir po to, kadangi jisai čia nulūžo kažkas, pradėjo laisvai suktis, tai tie laidai dėl to sukimusi dabar yra nutrūkę ir jisai dabar šitą kamerą visiškai nebeveikia. Nematot, kaip atrodo, bet, nu, filmuoju su lygiai tokia pačia kamera. Ne tam jinai yra skirta, suprantam, yra skirta vloginti ir tiesiog gražiai, tvarkingai kažkur tai įsitraukiai, pafilmavai ir padėjai. O man visgi reikėtų GoPro. Mano tokiem darbam yra GoPro skirtas. Štai taip atrodo šilaugus pasodintus laukia rudinį. Na, jau kažkokie tai gyvybės ženklai tikrai atsiranda, jau pradeda sprogti, pumpurėlį taip pat atsiranda. Na, o štai šitaip atrodo tos pačios šilaugės, kurios yra ten laukia, bet jos buvo šiltnami. Na, tai šiltnamyje viskas vyksta tikrai daug kartų greičiau. Na, taip, jos visos jau yra su dideliais lapais. Na ir taip pat žmonės šiltnamį jas augina, nes nuo to gauni keliom savaitėm derlių anksčiau, o kuo anksčiau gauni, tuo kaina uogų yra didesnė. Akivaizdu, kad šiltnamį viskas prasideda daug anksčiau. Tai dabar jeigu apžiūrėjus tą lauką, nu jau galime vertinti pirmuosius nuostolius. Na, aš nesitikėjau, kad man reikės genyti tas mažas šilaugės, tai už tai jų ir nenugenėjau, bet ką teks tą daryti šiandieną. Namuose tai aišku visas šilaugės nugenėjau tvarkingai, gražiai viską, tik tai tuomet, kai nutirpo sniegas, o čia aš nesitikėjau, kad man reikės jas genyti, nes jos pasodintus tik tai rudenį, nu tai jom dabar bus tik tai pirmieji metai, bet kaip matot, visur yra va tokių va pašalusių, numirusių tų šakelių, tai jas visas perėsiu ir visur nukirpsiu jas iki tokio pirmo nepažįstu. Na, laukia nemenkas darbas perėti per visus 2500 krumelių. Kai kurie atrodo tikrai labai gražiai, bet kai kurie yra pašalę. Visa šita šaka yra nudžiūvusi, aš ją aišku nukirpsiu, bet va čia, kur matom šone auga tie tokie mažiukai, tai jie kaip ir sproksta, tai viskas tvarkoja. Na tai vėl nemanau, kad galim skaityti, kad šitas šilaug yra numirusi, tai viskas tvarkoja. Aš tiesiog nukirpsiu, nu tik tai vėl, kad jinai pradės augti nuo tokių mažų tų ugliukų. Bet ji nėra mirusi. Tai ką dabar ir padarysim, tai pamėginsim praeiti per visą šitą lauką ir pažiūrėsiu, ar yra tokių šilaugų, kurios visiškai numirė ir pažiūrėsim, kiek tokių šilaugų yra. O ką daryti su viduriu? Nežinau dabar iš tikrųjų. Tai sakiau, kad sodinsiu dabar, sėsiu dabar žolę, bet žiūriu, kad čia kaip ir auga jau ta žolė visa. Nu, gal dar, net nežinau iš tikrųjų, ką dabar daryti. Ar čia dar frezuoti, nes yra tokių neligumų truputėlį, ar tiesiog palikti, jeigu ta žolė auga ir viskas, jeigu jin čia savo ir auga ta žolė. Auga ir štai šita dalis vėl yra pažįsta ir yra sumedėjusi jau nebegyva, tai tiesiog iki tos vat, pirmosios, kur yra žalios dalies, tai ir nukerpala. Štai pakol kas radau labiausiai kaip ir pažįstą šilaugą, nes pas jie tų šakelių daug kaip ir nebuvo, tai matom, turėjom tik vieną tokią pagrindinę šaką ir šita šaka yra numirusi visiškai. Bet vėl, jeigu va čia pažiūrėsime į šoną, tai iš šono auga šakelė, kuri pumpuruojasi ir kaip ir šilaugė yra prigijusi. Tai dabar klausimas, ar šita šilaugė skaitusi, kad prigijo, ar šita šilaugė neprigijo? Na, tai aš manau, kad prigijo. Tai bet tiesiog, kai aš viską čia nugenėsiu, tai liks tik tais va štai šita viena tokia plona šakelė. Va štai šita ir tas krumelis bus labai mažas. Gal reikia nusipirkti teleauto bilietą? Nes juk sakoma, kad jeigu tave apšika ar tavo daiktą, tai atneša laimės, tai aš būsiu labai laimingas valydamas šitą šūdą. Vieną neprigijusi jau
turim. Būtų antras kandidatas, bet jeigu atidžiau pažiūrėsim, tai va ten apačioj, va, nu va čia matosi kai kur sproksta, tai kai kur jisai kaip ir sproksta. Kai kurios šilaugės yra sudintos po plėvele, kai kurios yra sudintos ne po plėvele, tai koks yra skirtumas? Tos, kur sudintos yra ne po plėvele, tai viršus yra visiškai jau sausas. Jeigu pakapstum ten truputėlį giliau, tai viduj dar drėgmės yra laikosi. Tai va, jeigu mes paimsim tą durpę suspausim, tai durpė laiko, formą išlaiko, tai reiškia, dar drėgmės kaip ir užtenka. Tai va, ten, kur yra uždengta, jeigu įkišiu štai čia, tai iš karto yra šlapia. Ta prasme, vat, matot, pats durpės viršus, visur, kur yra uždengta agrotekstilė, jis yra šlapias. Tai reiškia, nėra taip, kad būtų sausa, tik va čia, kur saulė šviečia truputėlį yra sausa, bet va čia visur, jeigu įkišu, yra šlapia, šlapia, šlapia. Ir durpė yra tikrai daug šlapesnė, tiesiog jaučiasi, kai tu spaudi, net jaučiasi viduj, kad nu, toksai skystis. Yra vanduo, kad yra, tai agro tekstilį drėgmę sulaiko tikrai ganėtinai gerai ir, nu, manau, čia yra jos tikrai didelis pliusas, kad jie tą drėgmę sulaiko. Tai va šitas, va, kaip matot, gabaliukas, va čia yra pumpurėlis, vienas toksai pumpurėlis auga, tai, na, vėlgi, tai galbūt galim skaityti šitą, manau, kaip galvoja, tai ir vėl, šitą kaip prigijusi ar kai neprigijusi, tai vienas pumpuriukas, va, yra. Tai kaip ir prigyvisi, bet nu vėl, tai dabar viskas čia, kai nusikarpys, tai kas čia iš jos liks? Tai liks tik tai toksai stabarėlis va ir vienas pumpurėlis, viskas, kas iš jos liks. Manau, šitą galim dėti, kad jau radome antrą, kuri yra taip pat žiemos neišgyvenusi, trečias numiręs. Ir jeigu tik per vieną vietą persikelsim į šoną, štai turim dar vieną kandidatą. Mirė visi. Na, apačioj va čia vėl gyvybė šiek tiek yra. Na, skaitau kaip mirus irgi. Nu, nesąmonė, turiu aš čia tų normalių šiltnamį tiesiog paimti reikia ir persodinti viskas. Tai skaičiuojam, kad čia yra ketvirtas numiręs. Dvi eilės padarytos, liko kiek čia dar 15 eilių, eina savo jau nugarą pakirto. Na, štai dar vienas negyvas, bet šitas negyvas ne dėl šalnų, o dėl to, kad jis yra nulaužtas. Aha, čia kažkaip šito nemačiau, tai šitas buvo nulaužtas, nežinau. Tvora kaip ir buvo užtverta, vidui kaip ir nieko nebuvo turbūt įbėgę. Tai galbūt mes patys tiesiog sudindami laužiu, nes jie nešasi, keliasi, tampusi, tai šitas yra nulaužtas. Na, tai vis tiek pridėsiu dabar prie mirusių, bet vėl suprantam, kad šitas yra nulaužtas, o ne šiaip dėl kažko tai numerį, akivaizdžiai yra nulūžęs. Pradėjau eiti į trečią eilę, bet trečioje eilėje pasikeitė rūšis, tai čia yra jau kiti, nebe čenderiai, tai žiūriu, kad toj eilėje visi yra sveiki, tai va, jeigu pasižiūrėsit, tai visi visur yra tikrai sveiki, nėra net pašalusių viršūnėlių niekur. Tai kadangi aš šiandien esu suplanavęs dar ir patręšti, tuo pačiu ir metu ir nugenėti, tai einu pasiimsiu iš karto trašų ir einu trešti, nes nu, kai pradėjau nuėjau tas pirmas dvi eilės, ten kažkoks kosmosas, tai matyt patys visų 100% viršūnės buvo pajodavę ir visiems reikėjo kažką nukirpti, plius dar matyt, kiek buvo negyvų, paskui apibendrinsim viską, bet dabar perėjau į trečią eilę, o čia jau baigėsi čenderis, prasideda kitos rūšis, bliukropas, reka, tai einu atgal, pasiimsiu trašų. Ir tuo pačiu metu eisiu ir trešiu, ir jei rasiu kažkur kažką pašalusi, dar ir nukirpsiu. Tai varau, pasiimsiu trašų. Štai vienas netyčia vėl įsimaišė čendleris. Tai čia visur yra kitos rūšis, bet vienas čendleris yra įsimaišęs ir vėl žiūrėkit. Tik prieinam prie čendlerio ir jis visas yra nušalęs. Nu, vėl jisai yra prigijęs, tai čia iš šono auga, viskas tvarkoja, pumpurai sproksta, bet visa va šita dalis yra nušalusi, taip kad jie mes kerpam lauk, bet vėlgi. Čendleris ir nušalė. Va, kai minys, žiūrėkit, gyvena, reiškia, ne čendleris, tai viskas tvarkoja, jis yra nieko nenušalęs. Kitoje pusėje vėl, žiūrėkit, gyvena ne čendleris, jis yra irgi visiškai nenušalęs. Trašos MPK pirkau iš Lenkijos, nežinau, kodėl iš Lenkijos iš tikrųjų, bet tiesiog ieškojau trašų ir nusprendžiau pirkti iš Lenkijos, tai tiesiog iš Allegro, nuėjau į Allegro, susiradau trašas ir nusipirkau. Tai NPK ir ilgo labai veikimo. Tai jos, kai subersim, atrodo, per 3 mėnesius, netgi gal net ilgiau, jos išlieka ir visą tą laiką atiduoda savo tas medžiagas. Ir jos yra labai ilgo pasisavinimo, reiškia, labai ilgo veikimo. Sekantis klausimas, kaip tas trašas išbert? Tai kaip? Na, vėlgi, aš darysiu, kaip ir jeigu žiūrėt mano serijas, tai matėt, kad aš labai pas mane viskas vyksta neprotingai jau sunkiai, tai aišku, aš bersiu štai su šitais įrankiais, tai yra tiesiog su rankom, bet vėlgi, na, kaip ir kalbėjau su tėtė, tai jisai sako, reikėtų kažkokio tau dozatoriaus tokio, nu jo, iš tikrųjų jis yra teisus, man reikėtų tokio dozatoriaus, kad einu aš taip tiesiog kažkokią kuprinę užsidedu ant pečių, susibiriu tas trašas, einu paspaudžiu mygtuką ir jisai čik visą laiką išmeta. Šiais metais pamėginsiu pasitręšti viską rankom, tai paskui, kai uogų bus, tada reikia atlikti, aišku, tręšimą per lapus vieną kartą, tai šiais metais tai to daryti nereikia, nes čia uogų nėra, tai tik tai tam laukui, kur turiu mažam 250, tai per lapus trešiu, tai irgi trešiu su šitom trašom, kur dabar trešiu tą lauką savo, kur jau uogų
bus ir dar paskui su purkštuvu įpurkščiu dar per lapus trašų. Na, bet čia truputėlį vėliau, kai prasidės uogos. Su kitų rūšių šilaugiam daryti nereikia absoliučiai nieko, nėra nei, nu praktiškai niekur nėra, kad jei kažką reikėtų apgenėti, va, nei, nu va, vieną radau, tai va, vieną, kurioje vienoje vietoje yra truputėlį nušalęs galiukas, štai va, čia jisai yra, tai tiesiog šitą va paimsiu, va, bum, nukerpu viskas. Daugiau, kad ir kiek eini, va, viskas, nu, gerai, na gerai, gerai. Ir čia dabar jau taip apuoli, kad ant kelių net iš karto yra, dabar problema, prisišnekėjau, tai dabar ant visų, ant trijų yra tie tokie galiukai nušalę, bet šiaip tai, nu, čia minimaliai, va, jeigu dabar toliau eisim, tai jau, kaip matom, viskas žalia. Tikiuosi, ne mano šilaugiai neės, ką? Ar čia tais kartais ne šito būsiu nusižiūrėjęs? Ir varu savo nusižiūrėjęs mano šilaugiai. Nu, tikiuosi, kad gal ne. Jeigu pamatysiu, kad jėdi mano šilaugas, tai žinau, kad jis iš čia laukan. Arba atiduosiu gandrui kokiam. Dar radau vietą, kur šilaugio nepasodinta. Eina savo, bet tokia dabar čia atsiminti. Be šansų atsiminti. O kas tau geresnio? Kai tas geras veikėjas, eik tu savo žiūrėk, jau varu, jisai girdės. Normaliai jisai čia savo prisigalvojo. Eina savo, blema, dar nespėjo nei užaukti, jau ėda visi. Ten sraigi, čia šitas. Geras veikėjas, geras. Nu, sorry, hebrantas, bet tu čia nais pas mane nelipsi. Nu, kad po to nieks nieko nesakytumėt, tai nei vienas gyvūnėlis nenukentėjo filmuojant šitą vaizdo įrašą. Eik ten, jėst ką nors. Bet man kas dar labai nepatinka, tai kad jos tokios, vat, margos yra. Ne visos, bet kai kurios, vat. Nu, nežinau, gal čia ne kokia liga. Gal tiesiog taip turi būt. Na, bet tas margumas, tai man nelabai patinka. Na, šitą nukirpsiu. Šitas, vat, nebe margas. Bet šita, kur augo, tai buvo marga. Ir tokių margų yra tikrai labai daug. O, radau dar tokį. Turbūt net nežinojom, kad čia esam šitą daiktą palikę. O, radau dar iš tai tokią dalykėlį. Taip pat turbūt nežinojom, kad esam. Švylyje kai kur jau auga žolės, tai žolių yra tikrai įvairių, va ir čia pavyzdžiui žolė auga, va jeigu mes paimsim dabar iš karto jau šrausim, jeigu perėjus į šoną, taip pat matom, kad žolės auga, ir čia žolės auga, ir čia auga, ir štai čia auga, na, kaip ir toj švylyje, kaip ir neturėtų žolės augti, bet kaip matom, tų žolių auga ganėtinai nemažai. Bet mes kaip pjovėm tas skylės, tai mes palikom visur ir pakišom papočią visą tą, kur išpjovėm. Tai mes jų neišpjovėm visai, palikom papočią. Tai aš galvoju, kai susitvarkysiu visiškai laistymo sistemą, nu ta prasme, kai ištestuosiu viską, kitą savaitę jau reikės vis tiek paleist ir žiūrėsiu, jeigu visur viskas bėga, tai turbūt, kad reikės paimti šituos va, kažkaip įpjauti ir apgaupti visą tą ir met va čia kažkaip susekt, kad nu, visai nebūtų tom žolėm vietos, kur aukti, kad jo saulės visiškai negautų, tik tais dar nežinau, kaip čia jis reikės paimti ir va štai tai susekti. Viskas patręšta, viskas nugenėta, tai padarom paskutinį apibendrinimą. Tai paskutinis apibendrinimas yra, kad iš viso tikrai garantuotai yra numirę 5 šilaugės, iš jų viena nulaužta, tai 4 nušalo. Ir 6 yra tokios, kur, ne, nu jos yra gyvos, to 6 šilaugos, tiesiog kad gyvybė yra pačioje, jos nusikirų palipa tą pačią, bet jos nuo jūsų gliukus išleis ir turėtų būti viskas gerai. Nu tai tarkim, sudėkim viską, nu tai tokių prastis, nu 11 šilaugė yra, ar ne, ir nu, iš jų viena yra nulaužta. O tos visos 10. Nu, 5, kurios tikrai mirė ir, ne, 4, kurios tikrai mirė nuo šalčio ir 6, kur tokios nuganitinės stipriai pašalo, visos jos yra Chandler rūšies. Tai va, tai visos yra vienos rūšies, tai yra Chandler rūšis. Na, mane perspėjo, kad žmonės tie, kas augina, kad Chandler rūšis šalčių bijo visgi labiausiai iš jų, tai kaip matom tikrai, tai pasitvirtina, Chandler rūšis šalčių bijo labiausiai. Bet jeigu nežinu, beje, kas yra tas Chandleris, tai galite pažiūrėti vaizdo įrašą, kuriame mes uogas ragavom, tai Chandleris yra tas, kur yra pačios didžiausios uogos. Tai Chandler uogas yra labai didelis, jeigu paimsiu šilaugę paprastą, tai nu kaip 4 uogos paprasto šilaugės Chandlerio tokio dydžio, tai aš būtent dėl to jas ir pirkau, kad reklamai ir panašiai, nes nu uogos yra tikrai įspūdingo dydžio, tai būtent dėl to jos ir buvo perkamos tos šilaugės. Na, bet jos taip šalčio yra truputėlį mažiau atsparios. Na, iš visų kitų rūšių, tai nei vienos nebūtų tokios, kuri būtų nušalusi.
Ten matė tik tai truputėlį galiukus, reikėjo pakirpti, pakirpti ir viskas. Bet kas mane truputėlį neramina, kad apie 30% šilaugio, nu 30% tikrai, yra tos tokios dėmėtos. Ir visus tos, kur dėmėtos, jos tokios atrodo silpnesnės, tokios šakelės atrodo plonesnės, nu bet visur lapeliai skleidžiasi, tai gyvybė tai yra. Na, aš tikiuosi, kad tas dėmėtumas čia yra nieko tokio ir, nu, tiesiog nėra kažkokia tai liga, o tiesiog, nu, tokios jos yra. Tai gerai, nu, apvalinkim, tai sakykim, 10 šilaugių numerė iš 2000, galbūt lengviau skaičiuoti, tai 2000 šilaugių, iš jų 10 numerė, tai kiek čia išina procentas, reiks suskaičiuoti dabar mintinai, pala, reiks sustabdyti vaizdą įrašą, einu, telefoną pasimsiu, pala. Taip, tai va, tai suskaičiavau viską, aišku, ai, dabar reiks sumontuoti taip, kad viskas atrodytų greitai, tai pala. Tai iš 2000, apvalinkim 2000 šilaugių, 10 numerį, tai čia išeina 0,5 procento. Na, va, viską mintinai suskaičiavau. Tai va, 0,5 procento. Na, jeigu taip ir bus ir tikrai daugiau numirusių nebus, tai manau, ganėtinai neblogai. 0,5 procento. Nu, ne numirusių. Tuos namuose trešių ponų mažiukų, tai jie atrodo kažkokie tai monstrai. Eik tu savo belį, kokius turumą atrodo. Nors iš tikrųjų jie nėra tokie storiai, bet visą laiką, kai juos žiūrėjau, tai atrodo normalus, bet dabar, kai grįžau iš nuo lauko, tai atrodo belenkai atrodo storiai, o šilaugiai visai nesau. Ne, bliukropas irgi jau žiūriu, padeda žiedelių atsivest, yra tam tikri žiedeliai jau užsimės, kad bliukropė. Ne, ką tu, kad atsinasi. Laukiu šilaugiai. Ar laukiu šilaugiai, laukiu, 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 Chandleris tai toksai pat raudoniausias, toksai, kai žiūri iš toli, toks raudonas atrodo. Na, jau šitie irgi, nors jie dar yra ganėtinai maži, bet jau taip pat uogų bus. Na, matom, kad žiedų yra nemažai, tai dabar irgi reikia gerai užtrešti. Ir iš to Chandlerio turėsim taip pat pirmą derlį. Na, kličiai, žiedų nedraskyk, nebus šilaugia. Na, tai čia visur patriotas, visur čia auga patriotai. Nu, dar kartą parodau, kaip matote, žiedelių labai, nu, kad iliuzas judina, nesimato. Žiedelių labai daug, tokiom kiekim, tiesiog visur tų žiedų pilna. Na, tikėkime, kad bus pilna ir uogų. Na, labai daug žiedų. Na, tikrai. Ir praeitais metais buvo daug uogų, tai patriotas, nu, pakolkas galiu sakyti, kad yra tikrai labai derlinga veislė ir labai daug duoda tų uogų. Nu, ką atsau. Apritarė man. Tvenkinį vandens lygis labai sparčiai mažėja, nors dar niekas nieko net nelėja, bet lygis tiesiog krenta akise kiekvieną dieną, kai atvažiuoja vis mažiau vandens, nu, va, galit pačia čia šone. Akivaizdžiai matosi, kiek buvo vandens va juostos, matosi, tai buvo vandens iš pradžių iki čia ir laikėsi, paskui vanduo nukrito iki čia, tada iki čia, tada iki čia, na, o dabar jau vandens dar daugiau sumažėjo. Tai nepradėjau dar net laistymo sezono, bet tas tvenkinys, nu, po žiemos atrodė ganėtinai normaliai, jisai čia atrodė, dabar atrodo kaip kažkokia tai balytė. Tai aš kažkaip labai abejoju, kad man čia to vandens lymo išteks. Jeigu neužteks, ką reikės daryti, dar pakolkas neįsivaizduoju. Na, nie, kitą savaitę paleisim siurblį ir žiūrėsim, kaip čia tas vanduo, ar gal, nu, tikėkime, kai ištrauksim, jisai prisipildys vėl iki tokio lygio, tiesiog gruntinis vanduo gal krenta ir tas lygis krenta, bet, nu, žiūrėsim, aš tikiuosi, kad kai ištrauksim, jisai vėl pasipildys, ištrauksim, pasipildys, bet jeigu ne, tai nežinau, ką reikės daryti. Gerai, tai ką, žmonės, tiek šiam kartui, kitą savaitę arba šitakiai grybai, arba vartų gamyba, tai susitiksim po savaitės. Iki visiems.